Treneris, skaudus pralaimėjimas po 2 pratęsimų, kokios jūsų mintys apie šias rungtynes visų pirma? Prastos mintis, pralaimėjom sunkią kovą, sezonas baigtas, tokios ir mintis. Ta pati rungtynių pradžia atrodo nieko blogo nežadėjo, bet paskui varžovai atitrūko iki 10-12 taškų. Ten tokių kvailų situacijų, kur nepataikot iš po krepšio, jie nubėga 2+1. Kaip galvojat, dėl kokių priežasčių čia taip? Dabar nesinori kažkokių čia priežasčių ieškoti. Esmė, kad pradžioj gal ėjo, paskui nebėjo, žaidėjai ten kažko nepataikė. Nenoriu kaltinti nei vieno. Visų pirma, pradedu nuo savęs, kaltinu save, galbūt reikėjo kažkokių kitokių sprendimų. Kaip žinome, pralaimi treneris visą laiką, paskui tik žiūrime į žaidėjus. Kitas dalykas, ką norėčiau, tai padėkoti visam Marijampolės miestui, žmonėms už palaikymą, šaunu. Ačiū komandos šefam už pasitikėjimą ir visų pirma ačiū žaidėjams, kurie kovėsi už mane ir atidavė visą dūšią. Tai tikrai sezonas buvo labai sunkus ir nuo pat pradžių ir gale tikėjom, kad perlaušim ir buvom perlaužę, bet gale kažko pritrūko tiek jėgų ir tiek kažkokių sprendimų. Ir visai pabaigai sezono tikslai buvo aukštesni, jie Sūduvos Mantingos visada yra aukštesni. Kaip galvojat, kodėl tas sezonas buvo toks sunkus, toks klampus ir kas nesuklikino, kad nepavyko dominuoti aikštėje, galbūt taip pasakys? Analizė paskui, sezonas galiu dar kartą pasikartoti, sunkus kodėl. Tai čia vadovo analizė labiau, treneris savo analizuoja, nenoriu aš niekam nieko sakyti, tiesiog sakau dar kartą, sezonas sunkus, pralaimėtas, o Sūduvos Marijampolės klubo tikslai pagal biudžetą visada yra aukščiausiai ir siekti tik pirmos vietos. Tai galiu įvardinti, kad sezonas labai nesėkmingas.